Sveiki visi, malonu, kad jūs vėl kartu su Devija. Norite pradžiuginti savo artimuosius skaniais pusryčiais? Nepameskite šio recepto, prenumeruodami kanalą. Tiesiog paspauskite raudoną mygtuką, esantį apatinėme dešinėjame video kampe. Šiandien mes kepsime blinelius. Manau, kad tai puikiai idėja pusryčiams. Rekomenduoju gaminti iš karto dvigubą normą, nes blineliai tikrai labai skanus ir ilgai neužsibus ant jūsų stalo. Taigi, mums reikės miltų, pieno, saulėgražų aliejaus, druskos, cukraus, kiaušinių ir ištirpintos sviesto. Persijosime miltus, kad juose atsirastų daugiau oro. Dabar reikės suplakti kiaušinius. Kiaušiniai ir pienas turi būti kambario temperatūros. Todėl rekomenduoju prieš gaminant šios produktus išimti šaldytuvo ir porą valandų palaikyti tiesiog virtuvėje. Šiandien man pagelbės sutaupyti laiko mano virtuvinis kombainas. Bet kiaušinius galima išplakti ir mikseriu, arba tiesiog šlakele plakimui, ar net paprasčiausia šakutė, tik tai užims šiek tiek daugiau laiko. Kiaušinius plakame iki gana tirštų putų. Štai taip jos turėtų atrodyti. Į suplaktų kiaušinių masę subėriau druską ir cukrų. Dabar viską maišysime, kol cukrus ištirps. Pamaišydami po truputėlį suberime miltus. Miltai gerai išsimaišė. Dabar lengva srovele supilsime pieną. Kaip jau minėjau, pienas turi būti kambario temperatūros. Jei pienas bus tiesiai iš šaldytuvo, neišvengsite gumuliukų susidarimo, kuriuos bus sunku išplakti. Tešla gerai išsiplakė. Štai tokia vientisa ir skista ji turi būti. Supilame saulėgražų aliejų. Ir dabar viską gerai išmaišome. Bemaišant, aš įpersiu vanilinio cukraus, nes mano šeima mėgsta blineliuose lengvą vanilės kvapą ir skonį. Blinelių tešla susidorojame pakankamai greitai. Dabar jai reikės 3-4 valandas pastovėti šaldytuve, kad gerai išbrinktų miltai. Praėjo 4 valandos. Tešlą permaišome ir įkaitiname keptuvę. Įkaitintą keptuvę šiek tiek patepsiu saulėgražų aliejų. Pilame samtuką tešlos į keptuvį ir tiesiog ją galima vienodžiau paskirstyti. Štai tokiu būdu. Dar geresnis variantas tešlą pasigaminti iš vakaro ir per naktį palaikyti šaldytuvę. Tada blineliai bus dar gražesni ir skanesni. Blinelis kepė maždaug porą minučių. Dabar atsarginis jį atvėsim. Ir kitai pusėje užteks kažkur tai 1 minutės. Štai ir viskas. Pirmas blinelis baigtas. Tokiu pat būdu iškepame visus likusius blinelius. Pilame tešlą į keptuvę, kepame porą minučių, atverčiame, dar kepame 1 minutę ir viskas.
Viryklės skaidrumas pas mane 8 iš 10. Šis procesas vyksta gana greitai, bet tai aišku priklauso ir nuo jūsų viryklės, ir nuo jūsų keptuvių. Šitą keptuvę aš naudoju tik blinelėms kepti. Jos aš neplaunu vandeniu. Aš ją tik tai švariai išvalau popieriniu rankšluosčiu. Tada blineliai mažiau kimba. Blinelius mes iškepėme. Štai tokie ploni, minkšti ir vientisi jie mums gavosi. Dabar mes juos pertepsime ištirpintų sviestu. Sviesto daug nereikia, nes blineliai jo nesugers ir bus riebu ir nelabai skanu, tiesiog šiek tiek. Tai padės blineliams nesukipti ir išlikti minkštiems. Tokius blinelius galima tiesiog imti ir valgyti be jokių priedų. Mano vaikai juos mėgsta valgyti ir šaltus, nes jie nepraranda nei skonio, nei minkštumo. Šiandien aš blinelius šiek tiek paskaninsiu. Bananais, mėtom ir braškių uogienė. Mano braškių uogienė dietinė, turi labai mažai kalorijų ir yra visiškai be cukraus, nes blineliuose ir taip gausų kalorijų. Šią uogienę verdu aš pati. Nuorodą su jos receptu aš jums paliksiu video aprašymą. Jei jūs sudomino, galėsite pažiūrėti ir išsivirti. Gero apetito! Neseniai gavau elektroninį laišką, kuriame vienas iš mano prenumeratorių paprašė nufilmuoti daugiau pasiūlymų pietums. Taigi, sekančiame video gaminsime pietus. Paspauskite varpelį po video ir sekmadienio pietus gaminkime kartu. Linkiu visiems geros nuotaikos. Ačiū, kad buvote kartu. Iki.